dalis. Meta siūlo už Facebook mokėti beveik 10 eurų per mėnesį tiems, kurie nebenori matyti reklamos. Tačiau pasirinkimas naudoti šį socialinį tinklą taip, kaip iki šiol nedingsta. Tuo pačiu Facebook'e plinta įrašai, kuriais skatinama skelbti draudimą jam naudoti savo paskyroje įkeltus duomenis. Jie, kaip skelbiama, melagingi. Kas ir kodėl vyksta su Facebook'u, klausėme socialinių tinklų eksperto daktaro Justino Kiseliausko. Kodėl Facebook'as ėmėsi tokio žingsnio, ar jam taip apsimoka, kas mėnesį prašyti žmogaus Lietuvos atveju dabar apie 10 eurų įskaitant mokesčius, kad jis nemokėtų reklamos? Taip, tai visų pirma, Facebook platforma suteikia žmonėms daug naudingų dalykų, bendravimas, turinys, žaidimai ir panašiai. Ir jie yra nemokama, ar ne, taip matomai nemokama, tačiau vartotojai ilgą laiką jie susimokėjo savo duomenimis ir galimybę matyti reklamas, kurias mums rodo trečiosios šalys. Ir iš esmės yra paskaičiuota, kad šiaip nėra labai brangus tie duomenys, vieno žmogaus duomenys per mėnesį berods apie 2 dolerius kainuoja. Tai priėmus Europos Sąjungoje reikalavimą, kad vartotojas privalus duoti sutikimą, kad apie jį yra renkama informacija, jam yra rodoma vienokia ir kitokia reklama. Facebookas suteikia tokią papildomą galimybę vartotojams ne tik, kad nematyti reklamos, bet kartu ir susimokėti už tokį malonumą. Tai mano nuomonė, toksai sprendimas yra labai logiškas ir atsako tiesiai į pasikeitusį galbūt tą teisinį reguliavimą būtent metos atžvilgių Europoje. Ar gali būti, kad ilgainiui gali būti apmokestinamos visos paskyros, nesvarbu, trukdo reklama ar netrukdo to? Aš manyčiau, kad ilgainiui turėtų atsirasti visose paskyrose, kurios šiaip buvo nemokamos, galimybė mokėti arba matyti reklamą. Tai yra labai logiška galimybė ir labai logiškas sprendimas iš įvairių platformų, kurios teikia šiuo metu vartotojams iš pažiūros tas nemokamas paslaugas. Ir be abejo, manyčiau, kad visų pirma tai bus aiškiausiai matome Europoje, kur Europos Sąjunga iš tiesų gina savo vartotojus ir įgalina arba skatina platformas paprašyti sutikimo ir tik tai gaus aišku sutikimą apie duomenų rinkimą ar apie reklamos rodymą tokią praktiką atlikinėti. Tai tikrai taip, tokių atvejų tik daugės, ypatingai Europos Sąjungoje. Na, sulik Facebook'o sprendimu, kai Lietuva jis pasiekė, pradėjo plisti ir įrašas tame pačiame socialinėme tinkle, kurio tekstu dalinosi, sunku pasakyti iš ties, kiek žmonių, bet esą tuo tekstu žmogus pasidalindamas deklaruoja, kad draudžia Facebook'ui naudoti savo įkeliamą turinį, nuotraukas ir panašiai, nes naujos taisyklės, kurias esą tenka priimti, tai leidžia. Ir nesutikti su tuo kažkaip neina. Tai galiausiai buvo išaiškinta, kad tai yra melagiena ir dar, kad ji yra sena. Tad ar daug jūsų aplinkoje žmonių užkibo ant to, ar kaip manot, kodėl tai taip išplito? Tai visų pirma, tai nėra nieko naujo ir tai nėra tik Lietuvos reiškinys. Daugelyje šalių aplinkui tą pačią Lietuvą ir visame pasaulyje tokia žinutė skleidžia savomis kalbomis, kad mūsų ta žinutė yra versta iš užsienio kalbos, akivaizdu, išskaitant tekstą. Kita vertus, laikas, manyčiau, yra labai tinkamai pasirinktas, kuomet vėl įvyksta kažkokie tai reguliavimo pasikeitimai. Pačioje metoje gauna vartotojai mėnesio pradžioje pranešimus, kad jie yra skatinami sutikti arba mokėti, sutikti matyti reklamą arba mokėti už platformos naudojimą. Tai iš esmės, manyčiau, žvelgiant į tai, kam yra naudinga tokia praktika, tai be abejo, veikiausiai šalims, kurios nori kelti vienokį arba kitokį pasipiktinimo judesį socialiniuose tinkluose. Kita vertus, mano asmeninėme socialinėme burbule tikrai mačiau žmonių, kurie dalinosi tokiu tekstu ir įvedus to teksto fragmentus į paieškos langelį tikrai nesutitinka identifikuoti ir daugiau žmonių, kurie pasidalino šiuo tekstu, akivaizdžiai stokodami to, tarkim, kritinio mąstymo, ar jeigu aš norėčiau, pavyzdžiui, surinkti į savo draugų ratą, būtent žmonės, kurie galbūt ne iki galo skaito tokius pranešimus, nėra įsigilinę į Facebook, galbūt politiką, arba šiaip yra linkę piktintis ar nedalykais. Tai aš labai nesudėtingai tokius žmonės galėčiau paieškos langelyje susivedus tikrus to dalinamosi teksto fragmentus atrasti, pasikviesti draugus ir
galbūt kviesti kažkokią tai grupę diskusijų ir daryti kitus, galbūt, na, destrukcinius Lietuvos šaliai ar pačiai Europai sprendimus tenai. Net taip gali būti išnaudojami. Tikrai taip. Tikrai taip. O iš esmės taisyklės Facebook'e pasikeitė kokios nors, kurios paveiktų jį naudojančio žmogaus privatumą, ar nėra iš vis jokio pokyčio ir triukšmas čia dabar lygioje vietoje? Šiaip šitoje vietoje, iš esmės, privatumo taisyklės Facebook'e jos keičiasi ir ganėtinai dažnai, tačiau tokių reikšmingų pokyčių aparčio, kad nuo mėnesio pradžios yra galimybė nematyti reklamos ar nesusimokant už tokią galimybę, kažkokių ryškių pasikeitimų nebuvo, o juolab, kad ten bandant dekonstruoti tą tekstą, kuris yra, kuriuo yra dalinamas į ten, na, tikrai yra nelogiški terminai, nelogiškos sąlygos pateiktos ir akivaizdu, kad, na, tie, kurie norėjo šiuo atveju jau ne pirmą kartą paskleisti tokią žinutę, būtent ieškojo, na, laiko tinkamo, tai yra, kad įvyksta kažkokie pokyčiai, tačiau ne visai su privatumu susijusioje politikos dalyje ir kita vertus, na, atrado tokį skausmo tašką, kuomet dabar vyksta kažkokie pokyčiai, kuomet kažkokia visuomenės dalis vis tiek bus girdėjusi apie tai ir tokia žinutė veikiausiai nesudėtingai sklis. Tai čia tik tai galima, kaip sakyt, pagirti įžvalgumą. Ir kita vertus parodo, kad aplinkui mus ir mūsų socialiniuose burbuluose tikrai yra nemažai žmonių, kuriems, na, trūksta to kritinio mąstymo ir galbūt tokių žmonių reikėtų, na, nedemonizuoti, bet priešingai, na, paskatinti juos pasidomėti plačiau arba paaiškinti jiems situaciją, kadangi, kiek teko pastebėti, nemažai dalis tų besidalinančių žmonių yra ir vyresnio amžiaus, kurie turbūt, kad logiškai kitokia informacija reaguoja kur kas jautriau. Tai pabaigai, jei pasirinkai nemokėti už Facebooką, sutikai su taisyklėm gali būti ramus, nes niekas iš principo per daug tau ir nepasikeitė ir niekas tavo nuotraukų ten nenaudos, kaip tu nesitikėtum. Na, iš esmės, viskas, kas buvo Facebook politikoje, viskas išlieka, tik tai, kad atsiranda galimybė, na, nematyti reklamos ir galimybė išlikti anonimiškesniu. Tačiau aš abejoju, kad Lietuvoje ar kitose Europos valstybėse būtent Facebook'o platformoje šita galimybė išliks ir būtų labai įdomu pamatyti rezultatus, kiek žmonių visgi pasirinko, na, mokamą versiją, tačiau aš nebejoju, kad tas procentas bus labai nedidelis. Ten, iš esmės, kaip ir minėjau, dekonstruojant tekstą, kurio yra dalinamasi, yra tikrai daug tokių, na, nelogiškų priminėtų dalykų. Taip, vis dar žmogus išlieka savo turinio savininku ir, na, Facebook'ui naudotis žmogaus duomenimis, jais dalintis kažkaip plačiau, nei kad tik tai su kažkokiais reklamos tiekėjais nėra nei reikalo, nebent nėra minimas kažkoks tai teismai ir ne kažkokia nusikalstama veikla, tačiau manyčiau, kad tokiu atveju jau logiška, kad na, platforma suteiktų nusikalstamoje veikloje vieno ar kitokio atveju, ar taip suteiktų prieigą prie asmens duomenų, jeigu jis būtų įtariamas kažkokia tai nusikalstama veikla. Žinių radijui kalbėjo Vytauto Didžiojo universiteto ekonomikos ir vadybos fakulteto prodekanas daktaras Justinas Kiseliauskas, socialinių tinklų ekspertas. Ir tai tiek šį vakar Žinių radijo laidoje aktualusis interviu. Dėkoju visiems uždėmesi. Prie mikrofono dirbu aš, Aušra Jurgauskaitė. Atsisveikinu su jumis. Iki rytojaus, likit su Žinių radiju.